Praktiškas ir prieinamas šeimos automobilis iš Čekijos ar sportiškas ir galingas sedanas iš Vokietijos. Su Imbank automobilio paskola gali įsigyti tai, kas tau patinka. Sveiki ir dar kartą atvykę į Vanagas Extreme Machines. Šiandieną čia, šioje rubrikoje mes kalbėsime, kuo skiriasi Zaporožietis ir Porsche. Iš tiesų, automobiliai labai panašūs. Abudu panašių formų, šiek tiek panašių. Pas abu varikliai yra gale, abiejų varikliai yra orų aušinami, tik iš vieno mes juokiamės, o kitas yra ir savo laiku rimtas superkaras, ir dabar kolekcinis automobilis. Šiandieną mūsų svečiuose legendinis Porsche 911. Teisybės dėliai reikėtų pasakyti, kad šitas modelis yra vadinamas šiek tiek kitaip. Tai yra Porsche 930. O tiems, kas nebūtinai tiksliai žino visas Porsche specifikacijas, mes jį galim pavadinti Porsche 911 Turbo. Taip, tai yra turbininis automobilis, kuris tik išleistas gavo nickname'ą arba tokį pavadinimą, kuo žmonės jį vadindavo. Tai yra Widowmaker arba našlių gamintojas. Ši 911 karta buvo leidžiama ilgiausiai, nuo 64 iki praktiškai 90 metų. Bet šiandieną čia mes kalbėsime apie 930, būtent apie tą turbininį modelį. Ir turbininis modelis buvo pradėtas gaminti 2 metus prieš tai, kai gimiau aš. Tai yra 75 metais. Ir buvo gaminamas iki 89 metų. Teisybės dėliai reikėtų pasakyti, kad 77 metais, arba būtent kada gimiau aš, šis modelis gavo naująjį variklį. Vadinasi, 2 metus nuo 75 iki 77. Šis Porsche važiavo su 3 litrų turbininiu varikliu. Nuo 77 3,3 litro arba 300 arklio galių. Svoris tona 380 kg, kas nėra didelis svoris tokio tipo automobilių ir ypatingai turint galvoje tą laikotarpį. Degalų bakas 80 litrų, maksimalus greitis nuo 260 km per valandą, buvo specifikacijos, kurios buvo ir šiek tiek greitesnės, 4 pavaros į priekį ir 1 atgal. Apie visus kitus reikalus aš papasakosiu tuo metu, kai mes būsime prie vieno ar kito šio modelio agregato. 930 Porsches buvo sukurtas pradžioje kaip lenktyninis automobilis, įkūrė dėl lenktyniavimo poreikių. Ir modeliai buvo 934 ir 935. Kitaip tariant, 4 ir 5 tuo metu galiojančiom lenktyniniam grupėm. Norint šį automobilį užhomologuoti, kitaip tariant, norint pasakyti, kad šitas automobilis yra standartinis, Porsche pradžiai pagamino 400 vienetų automobilių, kad jie būtų homologuoti automobilių sportui. Taip kad pirmą šis modelis atsirado lenktynėse, o tik po to jį pradėjo pardavinėti ir važinėti gatvėje. Šis automobilis į Porsche istoriją įeis kaip pirmasis turbininis automobilis lenktynėse. Jeigu mes kalbame apie civilinę šito automobilio versiją, tai jo didžiausi konkurentai tuo metu buvo Lamborghini Countach ir Ferrari Testarossa. Aišku, anie 2 tikrai buvo gerokai galingesni ir stipriai brangesni. Bet Porsche atsverdavo santykinai nedidelę galę lengvų savo svorių. Taip kad automobilis yra tikrai vikrus. Nors mes šiandieną sunkiai įsivaizduojame Porsche be 911 modelio, bet tuo metu gamintojas buvo papuolęs į tam tikrą egzistencinę krizę ir galvojo, kad tai bus paskutinis 911 modelis ir galvojo, kad 928
turėtų būti Porsche'as ateitis. Jie labai stipriai klydo, nes 928 buvo nerangus, santykinai sunkus ir įdomus, bet sakykime taip, kad ne iki galo vykęs modelis. Kai mes kalbam apie Porsche, mes žinome, kad Porsche šiuo metu gatvėje turi daugybę visokiausių modelių. Tų pačių 911, Boxerių, Cayenne'ų, Macanų ir visokiausių kitokių. Kol buvo gyvas Porsche'as įkūrėjas, Ferdinandas Porsche, švelniai vadinamas Feriu, beje, tai yra tas pats žmogus, kuris padėjo Hitleriui sukurti ir legendinį vabalą. Kitaip tariant, Volkswagenas vabalas yra tam tikra prasme šito Porsche'as prosenelis. Bet grįžtam atgal. Tai va, tai kol Feris buvo gyvas, jisai sakė, kad kol aš būsiu gyvas, Porsche gamins tik išskirtinai lenktyninius ir sportinius automobilius. Taip jisai ir darė, bet žmogelis pasimirė ir šiuo metu mes turime automobilių pramonės gigantą, kuris savo laiku, gamindamas praktiškai mažiausią kiekį automobilių, buvo pats pelningiausias gamintojas pasaulyje. Dabar jie tų automobilių gamina gerokai daugiau, nežiūrint iš tai, ir tai vis tiek išlaiko didžiausią pelno maržą per automobilį, turint galvoje apie visiškai visus gamintojus. Manęs dažnai klausia, kiek kainuoja vienas ir kitas automobilis. Tai kalbant apie šį Porsche Turbo, tai yra tikrai kolekcinis automobilis, kuris šiuo metu, manau, kad kainuoja apie arba virš 100 000 eurų. Ir jeigu jūs turite atliekamų pinigų ir šiek tiek suprantate apie automobilius, tai šis modelis yra tikrai neblogas ir tas, kuris potencialiai jums per eilę metų uždirbs tam tikrus pinigus arba kaip minimum panaikins infliaciją. Norite, pasakysiu vieną paslaptį. Kuo būtent šitas automobilis yra tikrai ypatingas ir kodėl tą modelį aš rinkausi būtent šį konkretų automobilį. Pirmasis jo savininkas 1982 metais buvo dainininkas Ray Parker Jr. Neatsimenat jo vardo? Bet jūs tikrai žinote legendinius vaiduoklių medžiotojus arba Ghostbusters. Tai žmogus dainuojantis tą dainą, kurią tikrai visi žino ir tikrai atsimena ir multiplikacinį filmą, buvo pirmasis šio automobilio savininkas. Antrasis savininkas 1984 metais buvo legendinė soulo ikona Marvin Gaye. Beje, tais pačiais metais vargšelį Marviną nušovė jo tėvas. Dar vieną faktą atkapstėme, labai įdomu. Tais pačiais metais, 84-ais, pilietis, matyt, turėjo šiokių tokių psichologinių problemų ir bandė žudytis. Tai esu atkapstęs, kad jisai iššoko iš savo sportinio automobilio ir norėjo nusižudyti, bet jam tą kartą nepavyko. Labai gali būti, kad tai buvo šitas automobilis. Ir kaip pasakiau Sauliui Prūsaičiui, kuris yra didelis šito modelio gerbėjas, kas buvo šio automobilio savininkas, Saulius sakė, kad kitas šito automobilio savininkas bus jis. Pasižiūrėsim. 911 nesupainiosi su nieko kitu. Jisai turi savo savitą lašo formą. Jisai turi iššokančius tarsi akis ant kaktos žibintus ir iš esmės iš priekio man jisai primena visiškai varlių, beje, šį automobilį komandoje mes varliumi ir vadiname. Ir praktiškai visi 911 modeliai to laikotarpio, jie iš priekio atrodė labai panašiai. Bet tikrasis gražumas arba iš kurios pusės į šį automobilį reikia žiūrėti, kad jisai atrodytų nuostabiausiai, sakau turbūt savo subjektyvią nuomonę, bet su manimi sutiktų daugelis, tai yra jo sėdmenis, šikna, galas. Nežinau kaip pavadinti, bet keliaukim ir pamatysim. Pažiūrėkime, kas gražiausias šiame kadre. Ir tai tikrai ne aš. Šis automobilis turi labai plačias ratų arkas. Plačios ratų arkos yra būtent turbininio modelio
Išskirtinumas, nes standartiniai 911 būdavo tokie šiek tiek siauresni. Ir aišku, milžiniškas, tikrai milžiniškas šio modelio spoileris. Jį dažnai žmonės vadina baro staliuku, taip kad jeigu kažkam reikėtų baro, prašom, manau, kad mes galėtume susitarti dėl sąlygų. Ir toksai jisai yra ne šiaip sau. Taip, dalinai jisai yra aerodinaminis elementas, bet tiesą pasakius, tiesiog šitam turbininiam varikliui nėra vietos. Ir po savimi jisai slepia tam tikrus agregatus, apie kuriuos aš galėsiu parodyti ir papasakoti tuo metu, kai mes detaliau nagrinėsime šio modelio variklį. Tas milžiniškas spoileris, apie kurį aš ką tik tai pasakojau, yra keistas tuo arba keistas savo sprendime tuo, kad štai ši juoda dalis yra guminė. Tai tas masyvus spoileris buvo pagamintas dalinai iš gumos tam, kad tuo metu tai atrodė, kad susidūrimo atveju arba susidūrimo su žmogum atveju ši detalė mažiau gali pažeisti žmogaus kūną. Pakalbėkime apie keletą išorinių detalių, niuansų arba akcentų, apie kuriuos reikėtų šiek tiek papasakoti. Porsche modelis tuo laikotarpiu turėjo ant bamperio tokias specialias deformacinės erdves arba zonas. Kitaip tariant, bamperis, nedarant jokių didesnių pažeidimų į konstrukcijai, galėjo slankioti 5 cm deformuotis. Tai va, čia yra vienas iš tam tikrų niuansėlių šio modelio. Mes visi žinome, kad šiuolaikinį pasaulį arba šiuolaikinį išsivysčiusi pasaulį kamuoja nutukimo problema. Tai žinokite, kad automobilių pramonėje egzistuoja visiškai ta pati bėda. Pasižiūrėkite, kuo skiriasi prieš tai buvęs ir dabar esantis 911 modeliai. Nekantrauju pradėti važiuoti su šiuo automobiliu, bet pradžioje norėčiau parodyti jums šio automobilio variklį, kurio čia nėra. Tai taip, jūs visiškai teisūs. Porsche yra žinoma tuo, kad jo varikliai būna automobilio gale. Priekyje mes turime bagažinę, kuri nėra pati didžiausia, bet tam tikri daiktai jie telpa. Pakėlus kilimą mes galime matyti atsarginį ratą ir degalų baką, kuris savyje talpina 80 litrų benziną. Na gerai, baigiam su tom išdurkiam. Atidarau tikrąjį bagažinės dangtį, kuris yra gale. Ir štai žiūrėkite, aš jums pasakojau, kad spoileris po savimi slepia agregatus, kurie tiesiog netelpa. Jeigu standartinė Porsche baigėsi štai čia, čia mes turime pakankamai nemažą interkulerį. Interkuleris tai yra tarpinis oro aušinimas, kitaip tariant, turbininėme variklyje. Turbina yra suspaudžiamas ir tiekiamas į degimo kamerą. Dar truputėlį apie variklį. 3,3 litro, 6 cilindrų, opozicinių 6 cilindrų, kitaip tariant, stūmokliai jame vaikšto štai taip, priešingai viens kitam. Dėl to šis variklis gali turėti pakankamai žemą svorio centrą. Ir unikalumas jame yra tas, kad jisai yra oro aušinamas. Šis variklis sveria apie 200 kg. Tiem laikam tai buvo tikrai nedidelis svoris. Porsche, stengdamasi mažinti svorį, gamino iš magnio lydinio variklio bloką, kas buvo tokia pakankamai naujiena tiem laikam. Ir oro aušinamas variklis, savyje turėjo galėti mažiau skysčių, kad jisai būtų dar lengvesnis. Įdomus faktas yra tas, kad visgi alyvos šiame variklyje telpa ne taip jau ir mažai. Net 12 litrų. Alyva čia atlieka dalinai ir aušinimo funkciją. Mažiau kalbų, daugiau darbų. Keliaujame į vidų. Trumpa ekskursija po interjerą ir važiuojam. Įlipus į automobilio vidų, pirmas reikalas, kuris krenta į akis ir kuris yra visiškai netipinis, kalbant apie daugelį automobilių, tai yra vieta, kur yra šio automobilio starterio arba variklio paleidimo spina. Šis sprendimas yra susijęs su legendinėmis Le Mano lenktynėmis. Anksčiau, kai vedantysis arba žmogus duodantis startą sakydavo: "Džentelmenai, užveskite variklius", lenktynininkai bėgdavo iš starto juostos
šokdavo į automobilį, užvesdavo variklius ir pradėdavo važiuoti. Tai buvo duodamas startas. Šiais laikais viskas vyksta kitaip ir tai buvo padaryta todėl, kad kairę ranką buvo galima vesti variklį, o dešinėje jungti pirmąją pavarą. Taip Porsche lenktynininkai sutaupydavo tas kelias akimirkas. Kad būtų įdomiau, tiksliau vėsiau, atidarau stoglangį ir pakalbėkime apie tai, kas yra šio automobilio viduje. Visų pirma, automobilis tikrai labai nedidelis. Porsche didžiavosi, kad vardant paaukštinto stogo čia yra daug erdvės, kur apie tai aš turbūt taip nepasakyčiau, bet važiuojant dviese šiame automobilė tikrai galima tilpti visai neprastai. Nors aš nesu didelio ūgio, bet praktiškai visuose automobiliuose aš sėdžiu taip, kad mano sėdynė yra nuvažiavus iki pat galinio sėdynės fiksavimo. Porsche'je, kada sėdynė yra nustumta visiškai galą, aš jau negaliu pasiekti sankabos visai normaliai. Ir jūs tą galite pamatyti, kad Jungtinėse Amerikos valstijose žaidžiantys krepšininkai labai dažnai naudoja Porsche. Nes automobilis atrodo santykinai nedidelis, bet jame gali tilpti net ir tikrai aukštaūgiai asmenys. Taip yra todėl, kad automobilio variklis yra gale, vadinasi, santykinai mes galime naudoti dalimi bagažinės priekyje ir ten padėti savo kojas. Porsche sako, kad 911 yra 4-vietės automobilis. Taip, 2 priekinės sėdynės yra tikrai santykinai erdvios. Gale mes turime štai tokias vietas, kurias aš labiau pavadinčiau vaiko sėdynėmis. Na, arba turbūt nuvažiuoti iš vieno restorano į kitą tame pačiame mieste, gal ir galėtų būti opcija. Prieš 20 metų aš turėjau tokią nevykusią istoriją, kai su bičiuliu trise su Porsche nusprendėme važiuoti prie jūros į Klaipėdą. 3 valandos kelio ir atrodytų, kad galėtų vienaip ar kitaip gali tilpti. Bet kada tau reikia ilgiau negu 15 minučių pasėdėti pakreipus galvą, nes tiesiai jinai tiesiog netelpa, žinokit, prasideda klaustrofobiniai procesai. Labai blogai. Prieš važiuojant susipažinkime su Porsche 930 prietaiso skydeliu. Mes turime 5 ciferblatus. Toks įdomaus dizaino reikalas. Kairiausiame yra rodomas degalų lygis ir alyvos lygis variklyje. Pakankamai unikalus inžinierinis sprendimas, turint galvoj, kad tai yra 70 metų galas. Antrasis ciferblatas yra variklio alyvos temperatūra bei alyvos spaudimas variklyje. Trečiasis ir per patį centrą, kaip ir dera kiekvienam lenktyniniam automobiliui, yra variklių sūkių rodmenys bei turbinos slėgio pūtimas. Ketvirtas ciferblatas yra greitis. Šiuo atveju jisai yra parašytas myliomis ir 5 yra laikrodis. Jeigu mes būtume visiškoje tyloje, jūs girdėtumėte, kaip jisai tiksi. Ponios ir ponai, užmeskime variklius. Jūs mėgstate savo automobilį, jūs norite, kad jūsų automobilis tarnautų ilgiau, Castrol jūsų automobilio varikliui turi variklio šampūną. Castrol Engine Shampoo. Šis visiškai naujas produktas yra naudojamas keičiant variklio alyvą ir yra skirtas daugiau kilometrų nuvažiavusiems automobiliams. Jo sudėtyje yra galingo valomojo priedo Powerful Cleaning Agent. Jis padeda pašalinti variklio nuosėdas ir apgaubia nešvarumus, kad jie lengviau iškeliautų iš variklio su sena alyva. Castrol Engine Shampoo nėra tirpiklių, todėl jisai nekenkia variklio riebokšlėms. Benzininiuose varikliuose jisai pašalina iki 85% nuosėdų. Jis taip pat tinka ir dyzeliniam varikliam.
Nu ką, atsisėdus ir važiuojant, pirmas reikalas, kad pakankamai keistai skamba variklio garsas iš galo. 6 cilindrų opozicinis variklis turi specifinį savo garsą, kuris išryškėja jį apkraunant. Tai aišku, čia turbina irgi padaro savo darbą. Nenaujas automobilis, tai pavaros jungiasi, gal pirmoji pavara ypatingai jungiasi kartais ne visai paprastai. Ganėtinai ilgas yra pavaros perjungimo diapazonas. Priminsiu, kad šis modelis yra su 4 pavarų greičių dėžė ir praktiškai visą šio modelio, turbininio modelio gyvavimo laikotarpį jisai buvo 4 bėgių. Paskutiniai keli metai berods Porsche padarė, kad tai būtų 5 pavarų greičių dėžė. 4 pavaros buvo dedikuotos sportui, nes tuo metu gamintojas taip buvo išmąstęs variklio veikimo diapazoną, kad automobilis važiuotų praktiškai 300 km/h greičiu ir važiuotų naudojantis 4 pavaromis. Pavaros ganėtinai ilgos ir mieste yra visiškai normalu važiuoti 1, 2 pavarą, kartais net nejungiant 3. Tai toks, turint galvoj, kiek daug pavarų būna šiuolaikinės automobiliuose, tai toks pakankamai keistas reikalas. Vat ir dabar. Mes dar važiuojame 1 pavarą. Dabar tik įjungiam 2 pavarą ir realiai jau važiuojam praktiškai 50 km/h greičiu. Šiaip žiūrint iš vairuotojo perspektyvos, labai gerai matosi apžvalga automobilį. Automobilis tikrai yra kompaktiškas, prietaisų skydelis informatyvus. Šiek tiek glumina, kad yra labai mažai vietos nuo rankų plaštako arba pirštų iki skydelio. Tik tai keletą centimetrų aš galiu barbenti pirštais į skydelį, laikant rankas ant vairo. Vairas yra be vairo stiprintuvo, tai stovint vietoje gal šiek tiek sunkiau sukti vairą, bet kuomet tu važiuoji, viskas vyksta gerokai lengviau. Ir aš manau, kad vairo stiprintuvas buvo nedėtas į šitą modelį todėl, kad variklis yra gale, priekis yra santykinai lengvas, dėl to nusprendė gamintojas, kad apseisit, turėsite geriausią įmanomą pojūtį į kelią, kad žinotume, kada kas yra. Jeigu mes kalbame apie automobilio balansą, Porsche šiaip yra ganėtinai unikalus daiktas. Variklis gale, priekis yra santykinai lengvas, nors tas 80 litrų bakas lyg tam tikrais atvejais galėtų būti variklio atsvara. Tai jisai neturi standartinio supratimo automobilio išsvėrime 50 ir 50. Bet reikia suprasti, kad kai mes sveriame automobilį, tai dažniausiai mes matuojame statinį automobilio apkrovimą. Kuomet tu važiuoji, kuomet tu greitėji, kuomet tu stabdai, tavo svorio balansas vis tiek keičiasi. Tai kalbant apie šį automobilį, jo specifika yra ta, kad variklis yra ties galinė automobilio ašimi. Ir tas variklis nėra toksai visai labai lengvas. Vadinasi, posūkiuose mes kartais galime turėti tokį švytuoklės efektą. Įvažiavus į posūkį, automobilio gale esantis svoris, jisai gali padėti nutraukti mūsų automobilį ir dėl to šitas santykinai arba tam tikrų metų tikrai labai galingas automobilis ir pridarė tiek žalos ir pareikalavo tiek gyvybių. Nes vairuotojai tiesiog neįvertindavo savo pajėgumo, neįvertindavo, ką gali automobilis ir prisidarydavo reikalų, kurie jiem kainuodavo ir gyvenimus. Šis automobilis iki 100 įsibėgėja per 5,5 sekundės. Tai tikrai geras rezultatas net ir šiuolaikiniam automobiliam. Tuo metu tai buvo visiškas kosmosas. Kalbant apie variklį, nors tai yra vienas turbina aprūpintas automobilis, bet iš esmės nuo 4000 apsukų šiame variklyje vyksta milžiniškas pokytis. Ir pakankamai ramus, elegantiškai veikiantis variklis tampa visiška bomba. Tuomet nuo grubiai 4000 apsukų iki 6700 apsukų tu turi visišką monstrą, kuris nori nurauti tavo
automobilio ratus, padaryti taip, kad nebeturėtum sukibimo ir iš esmės numesti tave nuo kelio ir padaryti negyvų. Tikrai, skirtumas yra milžiniškas ir tas turbo lagas arba turbo duobė yra labai, labai didelė šiame automobilyje. Nepatyręs vairuotojas gali turėti labai daug reikalų. Mes kalbame apie šio modelio sąnaudas, jos labai skirtingos. Važiuojant 100 km/h, jisai gali valgyti kokius 8 litrus, bet mieste jisai rys visus 20. Bet turint 80 litrų baką, tai nėra labai didelė bėda, nes iš esmės užsipylęs tu gali nuvažiuoti pakankamai normalų atstumą. Stabdžiai turi perforuotus stabdžių diskus ir aliuminio lydinio stabdžių suportus. Tiem laikam tai buvo pakankamai naujas sprendimas ir net šiandieną galiu pasakyti, kad Porsche stabdo tikrai įspūdingai. Aš esu matęs tikrai galingesnių automobilių, bet kad stotų taip gerai kaip Porsche, tikrai reikėtų pasiknisti galvoje ir pagalvoti, kas galėtų stabdyti geriau. Aišku, šis automobilis neturi visiškai jokių kontrolės sistemų, vadinasi ABS-o, antiprabuksavimo, antipraslydimo kontrolės sistemų čia nėra. Tai yra man and machine. Pakalbėkime apie šio automobilio tikrai įdomų sprendimą, tai yra kaip yra šildomas salonas. Įprastai, standartinėme automobilyje, jo salonas yra šildomas panaudojant variklio aušinimo skysčio, konvertuojant aušinimo skysčio temperatūrą į šiltą oro automobilį. Bet Porsche's variklis yra aušinamas oru. Čia nėra tokio kaip aušinimo skysčio. Dėl to čia yra sugalvotas principas, kai šiluma yra paimama nuo automobilio išmetimo sistemos, kitaip tariant, panaudojant per keitiklį, energijos keitiklį, šilumą nuo išmetamųjų dujų. Vadinasi, skirtingai nuo standartinių automobilių, Porsche'je automobilio salonas pradedamas šildyti kelis kartus paspaudus akceleratorių. Tai yra labai, labai greit. Jam nereikia laukti, kol variklis sušils. Važiuojant su šiuo automobiliu, tu jautiesi pagerbtas tarp vairuotojų ir tarp žmonių gatvėje. Nes be to, kad tai tikrai įdomus istorinis automobilis, be to, kad tas automobilis turi ir kolekcinę vertę, jisai sukuria labai, labai daug emocijų. Nes ta jo išvaizda, jinai nieko nepalieka abejingo. Ir žinote ką, žmonės, kurie mato tave kažkokio miesto, sakykime, Vilniaus senamiestyje, tu suteiki jiems laimę. Jie šypsosi, jie nori nusifotografuoti prie to automobilio. Jis nepalieka nieko abejingų. Tai tokia labai, labai gera, sakyčiau, savaitgalinė emocija, kurią gali sukelti su šiuo automobiliu. Tai štai tokia pažintis šiandieną. Čia Vanagas Extreme Machines su našlių gamintoju Porsche 930. Ačiū, kad žiūrite mano kanalą. Ir nepamirškite, kad kiekvienas Patreonų paaukotas euras keliauja dar geresniam turinio kūrimui. Ne tik čia Vanagas Extreme Machines, bet ir visai mūsų komandai, kad visas geriausias ir ne pačias geriausias naujienas perteikti jums pirmiems.